Sveiki gyvi, čia 2023 kovo 5-ąją vyksiančių savivaldybių tarybų ir merų rinkimų kandidatų sąrašų atstovų į Kazlų Rūdos savivaldybės tarybą specialioji rinkimų agitacijos laida. Laida apmokėta Vyriausiosios rinkimų komisijos, visi kandidatai gauna lygias galimybės išsakyti savo nuomonę. Klausimus laidos dalyviams parengiau aš, laidos vedėjas Marius Jančius. Nuskambėjus klausimui, visi dalyviai pagal abecelę turi po minutę atsakymui, po to iš kitos pusės, jei pradėjom nuo A, antras atsakymas nuo Ž. Kandidato atsakymų metu nuskambėjus kito kandidato pavardėje ar jo atstovaujamos politinės organizacijos pavadinimui paminėtas kandidatas turi pusės minutės vienos replikos teisę. Pristatau, kas atvyko. Reda Kneizevičienė, Liberalų sąjūdis. Sveiki. Sveiki. Sigita Mikalauskienė, politinis komitetas Jaunoji Kazlų Rūda. Sveiki. Labą dieną. Erika Motiejauskienė, Lietuvos socialdemokratų partija. Labą dieną. Ir Eduardas Norkus, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai. Labą dieną. Turite po minutę pristatyti savo sąrašui ir jo darbams. Reda Kneizevičienė, Liberalų sąjūdis. Liberalų sąjūdis teigia, kad kiekvienam atvira Kazlų Rūdos savivaldybė misija įmanoma. Ir mes tikime, kad savivaldybė turi būti vieta, kur gyventojų problemos yra girdimos ir sprendžiamos ne vienašališkais sprendimais, o būtent kartu su žmonėmis. Kelias į savivaldą turi būti grįstas tarp gyventojų ir jų atstovų, nevingiuotas, pilnas nepatogių laiptelių, pakopų, rankenų klibenimo savivaldybės koridoriuose, bet būtent atviras. Ir problema, kur sprendžiama greitai, efektyviai, kur savivalda išlieka arti žmogaus, mes tą liberalų sąjūdis ir teigiame, nes mūsų ir programa yra arti žmogaus. Kaip mes ją matome? Pirmiausia, tai savivaldybės pamatas turėtų būti skaidrus viešieji pirkimai, aiškus ir greiti procesai, bei nulinė tolerancija korupcijai. Kviesime gyventojus kartu kurti patrauklę savivaldybę, stiprinsime seniūnijas, jų finansinį savarankiškumą, aktyvesnį bendradarbiavimą su bendruomenėmis, kursime savarankiškų iki mokyklinio, pradinio ir gimnazijos su progimnazija lygiai, taip pat verslo skatinimo priemonės, bei taip pat daug dėmesio skirsime socialinėms paslaugoms. Ačiū Jums, Sigita Mikalauskienė, politinis komitetas Jaunoji Kazlų Rūda. Sveiki, atstovauju politiniam komitetui Jaunoji Kazlų Rūda ir išties labai džiaugiuosi būdama šioje komandoje, nes ši komanda jau yra įrodžiusi, kad ne tik tai pažadais, bet ir realiais darbais yra atsidavusi Kazlų Rūdai, miestui, kraštui ir visiems jo gyventojams. Mūsų sąraše jūs rasite jau esamus tarybos narius, ne pirmą kartą esamus tarybos narius, taip pat rasite buvusią administracijos direktorę, dabartinį Kazlų Rūdos merą ir mero patarėjas tiesiog, na, tai yra patyrę, entuziastingi, savo darbais įrodę žmonės ne tik tai pažadais, kad jie negaili ir dar artimiausius 4 metus negailės laiko, jėgų, energijos Kazlų Rūdai ir tiesiog jums tai reikia leisti mums tęsti pokyčius Kazlų Rūdoje. Tai tiesiog mes ir toliau esame pasiryžę skirti daug dėmesio švietimui, kultūrai, sveikatai ir socialiniam saugumui, plėtosime ir toliau turizmą ir tikrai nebejojame, kad na, šios skirtumus pamatys kiekvienas Kazlų Rūdietis ir taip jo savivertė tik tai kils ir kils. Ačiū labai. Ačiū, Erika Motiejauskienė, Lietuvos socialdemokratų partija. Labai diena. Kovo 5-oji tai bus svarbi diena visiems Kazlų Rūdos savivaldybės gyventojams, kadangi rinksime tuos, kurie yra arčiausiai mūsų. Lietuvos Kazlų Rūdos socialdemokratai sutelkė komandą, kurie yra pasiruošusi dirbti, kuriant klestinti Kazlų Rūdos kraštą. Komandą sudaro švietimo, kultūros, verslo, bendruomenių atstovai, kurie žino mūsų krašto problemas, rūpešius ir būdus jiems spręsti. Savo programoje esame įsirašę tai, kas yra susijęs su švietimu, su socialinėmis paslaugomis, su verslo plėtra, turizmo plėtra ir kitomis mūsų gyvenimą gerinančiomis mintimis. Kviečiame jūs patikėti mums krašto problemų sprendimą. Mes esame pasirengę priimti ir įveikti net ir didžiausius iššūkius. Bendromis jėgomis kurkime savo kraštą kartu. Ačiū Jums. Eduardas Norkus, Tėvynės sąjunga, krikščionys demokratai. Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų sąrašas turbūt yra vienas iš stipriausių iš oponentų, dėl to, kad jo nariai gali atliepti visas didžiausias problemas, kurios kyla savivaldybėje. Nuo švietimo iki verslo, nuo meno iki socialinės apsaugos. Mūsų nariai gebės sukontroliuoti dabar esantį biudžetą, kuris labai labai sunkiai skinsis kelią ateinančiais metais.
Pagrindiniai darbai, kuriuos mes nuveiksime, tai pirmiausia yra švietimas. Mes įvykdėme vienokią ar kitokią reformą, bet kokybė nuo to nepagerėjo. Dabar atėjo laikas kokybei. Taipogi socialinė apsauga. Matome, kad kyla didžiulių problemų, kas lūrūduoja su socialinė apsauga. Žmonės pradės nuo to nukentėti. Ačiū Jums. Dėkoju. Pakalbėkime apie savivaldybės įmonių veiklą, jų efektyvinimą ir kontrolę, korupcijos prevenciją. Tos įmonės, kurias nu, šalia artimiausiai žmogaus, sakykime taip, nuo jų daug kas priklauso. Dabar pakeitus savivaldos įstatymą ir skyrimas vadovų jau yra kitoks negu buvo iki šiol. Jau ir mero yra žymiai didesnis indėlis. Jūs, jeigu būsite taryboje, savivaldos įmonės, jų veiklos ekonominis efektyvinimas ir jūsų įžvalgos apie tai. Pradėsime nuo Eduardo Norkus, Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai. Yra ir pliusų ir minusų pasikeitimuose. Bus galbūt lengviau rasti vadovus ir tie vadovai atitiks administracijos lūkesčius, bet taip pat išlieka didelė problema, kad tie vadovai gali vienaip ar kitaip tendencingai priminėti įstatymus ne visada tinkamus visuomenė ir atliepiančius jos poreikius. Šitoje vietoje turbūt turi įsijungti labai kontroliuojančios institucijos, taipogi opozicija, kurie padės sukontroliuoti šitą visą procesą. Kas liečia apie efektyvinimą įvairių tų įmonių savivaldos, taipogi priklauso nuo daugumos poreikio. Jeigu norės, efektyvins. Ir tai įmanoma pasiekti įvairiais gerais pavyzdžiais, naudojantis kitų savivaldybių praktiką. Erika Motiejauskinė, Socialdemokratų partija. Šiai dienai Kazlų Rūda turi tik tai vieną įmonę, kurią valdo būtent savivaldybės taryba, tai yra uždaroji akciniai bendrovė Kazlų Rūdos šilumos tinklai. Be abejo, veiklos efektyvinimui mes jau ir taip skyrėme didelį dėmesį. Pirmiausia, tai yra įmonė, kuri tiekia šilumą Kazlų Rūdai ir karštą vandenį bei tvarko nuotekas. Tai didžiausias tikrai darbas buvo vis dėlto išlipti Kazlų Rūdai iš šilumos kainų lyderių tarp mažųjų savivaldybių ir tą tikrai bendrais darbais sugebėjome pasiekti. Be abejo, šilumos kainos kyla ir mes nei vienas nuo to neapsaugoti esame. Ir tikrai Kazlų Rūdos savivaldybės tarybos dauguma deda visas pastangas, kad kaina išlaikytų šilumos kiek įmanoma mažesnė. Tam yra pribuotas įmonės pelningumas, paliekant pakankamai mažą pelno maržą. Dėkuoju, Sigita Mikalauskienė, jaunoji Kazlų Rūda. Savivaldybės įmonių efektyvumas. Aš gal ne vien tik žiūrėčiau tai, ne vien tik į vadovus, bet, na, žinoma, gera komanda, geri darbuotojai taip pat yra labai svarbu ir išties labai džiugina, kad prieš kelis metus jau turbūt įvestas naujas priėmimo į darbą principas toks kaip dirb Kazlų Rūdai, kur visi darbuotojai yra skelbiami, visas poreikis viešai yra keliamas ir Kazlų Rūda tapo lyderė iš šito, būtent tokio metodo diegimo, tai galina priimti nešališkus ir kompetentingus darbuotojus ir kandidatuoti visiems. Lygiai taip pat efektyvumas yra galbūt ir patogus pasiekiamumas šių įmonių. Tai vėlgi mūsų tikslas yra sukelti kuo daugiau įmonių, savivaldybės įmonių į vieną vietą, į vieną pastatą, kur būtų galima jį pasiekti taip pat nemokamų transportu. Ir gyventojas tiesiog atėjęs, jisai gali gauti ne vieną paslaugą, ne dvi, bet visas, kurios jam yra aktualios. Tai vėlgi, aš manau, tai prisideda tiek iš gyventojo pusės prie įmonės efektyvumo, na, o vidinius kriterijus, vadovo vertinimą ir visa kita, tai tikrai palikime būsimai daugumai. Dėkoju. Reda Knyzevičienė, Liberalų sąjūdis. Liberalų sąjūdis savo programoje ir akcentuoja būtent, kad savivaldybės pats pamatas ne tik pačiai savivaldybei, bet ir įmonėms turi būti skaidrūs pirkimai ir aiškus yra konkursai. Deja, mes matome, kad būtent garsi programa Dirb Kazlų Rūdai, jinai nu, irgi šiek tiek, galima sakyti, pokytį įgavo, nes šiandien dienai vis tiek palankesnė konkursai laimimi ten, kur yra geresni kontaktai su būtent savivaldybės vadovais. Taip pat
labai svarbu didelį dėmesį skirti į atsinaujinančius energijos šaltinius, nes tai irgi padėtų taip pat ir savivaldybės įmonėm, kad būtent mažinti išlaidas, tai būtent į saulės energijos ir vėjo energijos panaudojimą, nes būtent saulės, jeigu rengus parką, galbūt galima ir aprūpinti karšto vandeniu miestą, būtent nekuriant miesto katilinės, pavyzdžiui, vasaros metu. Tai tokie, manau, sprendimai, jie tikrai galėtų prisidėti, kad būtent būtų kuo efektyvesnis darbas. Nebuvo paminėta nei pavardė, nei komitetas. Tai negi dabar visa koalicija tada turės ne tik jūs kalbėti. Daug pažadų didint, gerint, plėtot, pakalbėkime apie pajamų šaltinius. Turint galvoje, kad pagal savivaldos įstatymo redakciją dabar išplėstos galios skolintis ir pačios programos yra, na, žymiai daugiau savyje turi finansavimo galimybių ir keliai būdai skolintis. Už kokią strateginę kryptį pasisakot, kam skolintis ar nesiskolint ir kokiem tikslam. Tai yra finansavimo prioritetai galimai turint daugiau lėšų. Ir pradėsim nuo Redos Knyzevičienės liberalų sąjūdis. Aš manyčiau, kad prioritetas būtų, kaip ir minėjau, atsinaujinantiems energijos šaltiniams, nes tai leistų taupyti. Tai būtent tas sritis, į kurią tikrai reikia daugiau investicijų. Taip pat, manau, kad Kazlų Rūdoje nėra išnaudojamas turizmo visas sektorius. Taip, mes esam tikrai įdomioje vietoje, ten, kur turistas gali surasti ramybės. Ir būtent, manau, šioje srityje tikrai galėtume daugiau sutelkti, padėti toms pavieniems iniciatyvams, kurių yra kaimo turizmo sodybos, bet jiems labai trūksta rinkodarinių dalykų, jungtis ir regioninius maršrutus, kad būtent tikrai Kazlų Rūdą atrastų, nes mes turime gerą susisiekimą, mes turime iš Vilniaus gali atvykti tik taip 1,5 valandos bereikia. Taigi tikrai manau, kad šioje turizmo srityje taip pat mes galėtume, nes tada reikės daugiau turistam paslaugų įvairių, atsiras naujos darbų vietos, tai aš manau, kad į turizmo plėtrą ir būtent tie žalioji infrastruktūra, kuri tikrai tai yra kryptys, kur reikėtų tikrai Kazlų Rūdai ateinančio kadencijo labai stipriai pasispausti. Ačiū Jums, Sigita Mikalauskienė, komitetas Jaunoji Kazlų Rūda. Na, iš ties šiemet visai neseniai, prieš porą dienų patvirtinome turbūt vieną didžiausių biudžetų Kazlų Rūdoje, virš 20 milijonų, ir jisai turi tendenciją didėti ir greičiausiai metų eigoje didės. Tačiau aš visuomet palaikau ir dabartinę vykdomą biudžeto balansavimo politiką, kad skolintis tikrai galima ir reikėtų skolintis investiciniams projektams. Tai pirmiausia yra tiek vyriausybės investicijų programai įgyvendinti, nes paskui tie pinigai tiesiog, na, tiek Europos Sąjungos irgi įgyvendinamiems projektams, pavyzdžiui, dabar irgi Interreg 6-7 projektai bus vystomi, taip pat bus nuotekų įrengimai, atsinaujinanti energetika, priešgaisrinė sauga, ir šiems projektams reikia investicijų. Ir iš ties tokiu būdu galima skolintis, ir vėliau šie pinigai sugrįžta atgal į biudžetą ir juos galima paskirstyti kitoms būtinoms sąnaudoms, išlaidoms. Tai aš manau, toks galbūt yra geriausias variantas, tiesiog, na, savotiškai didinamas biudžetas. Tai galbūt tai yra geriausias variantas. Dėkuoju. Erika Motiejauskienė, Socialdemokratų partija. Na, čia buvo paliesta būtent skolinimosi tema. Metų pradžioje savivaldybė turėjo 1,7 milijono ilgalaikių paskolų paėmusi. Iš tikrųjų, potencialas nėra visas išnaudotas ir jisai naudojamas iš tikrųjų labai taupiai, kadangi Kazlų Rūdos savivaldybė dar gali skolintis papildomai iki 4 milijonų. Tai yra plus 4 milijonai skolinimosi yra dar galimybė. Tačiau šitą dalyką, ką ir minėjo būtent ir Sigita, skolinimas vis dėlto reikėtų palikti tiem infrastruktūriniam projektam, kurie gerintų Kazlų Rūdos savivaldybės gyventojų gyvenimą. Tai būtent nuotekų tvarkymo tinklų plėtimą, kas dar vis dėlto nėra išplėtota iki galo. O svarbiausia dalyką turbūt reikėtų vis dėlto akcentuoti gyventojų pajamų mokesčio didėjimą, kas tai yra iš tikrųjų tikrosios savivaldybės biudžeto pajamos. Tai būtent galimybė būtų per naują kurystę, per naujų žmonių atėjimą į Kazlų Rūdą. Dėkuoju. Ir Eduardas Norkus, Tėvynės sąjunga, Lietuvos krikščionys demokratai. Labai daug girdėjau skolintis ir pats vedėjas paminėjau skolintis. Turbūt tą reikėtų daryti labai atsakingai šiai dienai, nes palūkanos auga, skolos aptarnavimas taipogi auks. Greičiausia, pajamos ateina iš gyventojų verslo. Mes šiai dienai, aš manau, kad į verslą iš vis nekreipiama apskritai jokio dėmesio.
ir jis neskatinamas ateiti į Kazlų Rūdą. Turizmas graži idėja, bet kiek tai suteiks papildomų pajamų Kazlų Rūdai, aš labai abejoju. Manau, viena iš sprendimo būtų tos įmonės, kurios veikia Kazlų Rūdoje, pirmiausia, jas paskatinti kaip nors, tai yra gal kažkokių finansavimų, kad jos prisiregistruotų Kazlų Rūdoje. Kitas labai aspektas yra gyventojai, kaip jų padidinti skaičių. Kazlų Rūdoje yra gyventojų, kurie yra neregistravę savo gyvenamosios vietos Kazlų Rūdoje. Suteikti jiems norą čia prisiregistruoti, taip gaunant daugiau pajamų į biudžetą. Ačiū Jums, su tuo yra susijęs ir paskutinis mano klausimas. Dėl gyventojų skaičių didinimo, dėl GPM sumokamo didinimo, dėl specialistų pritraukimo, jaunų specialistų, jaunų šeimų. Štai dabar yra keičiama jaunų šeimų būsto finansavimo programa. Kai kur nebegaus, žiedinėse savivaldybėse nebegaus, tokiu atveju Kazlų Rūdoje, kaip gerėja šitos savivaldybės šansai, jeigu kažkur žmonės negalės. Emigrantai grįžtantys, lygiai taip pat jaunos šeimos. Kaip gausinti gyventojų skaičių, ekonomiškai tvirtų žmonių, žmonių su savo vizija, jaunų. Pradam nuo Eduardo Norkaus, Tėvynės sąjunga, Krikščionys demokratai. Tai aš atliepsiu į praeitą atsakymą, kad turbūt reiktų galvoju, kad pritraukti ir registruoti žmonės, galbūt GPM gražinti dalį žmonėms. Tiesiog gražinti. Ir taip jie su mielu noru registruos iš čia. Taipogi, turi matyti perspektyvą švietime. Ko šiai dienai nėra. Kazlų Rūda labai netenka daug vaikų vyresnėse klasėse dėl to, kad nėra kokybės. Kuri jauna šeima rinksis gyventi Kazlų Rūdoje, kai reikės vaiką vežti vis tiek į kitą miestą. Tikrai to nebus. Tai reikia sutvarkyti esminį dalyką, švietimą. Toliau, kaip pritraukti iš užsienio žmonės, ne? Reikia su jais bendrauti turbūt. Rasti kontaktus ir siūlyti darbą. Ne tik Kazlų Rūdoje, galbūt Kazlų Rūda gali būti mėgamasis rajonas jiems. Bet kad Marijampolėje būtų lengva juos jiems pasiekti Kauną, aplinkinės savivaldybės. Nes pripažinkim, kad Rūdoje yra ganėtinai prastai apmokamas darbo vietos. Nėra aukštos pridėtinės darbo vietų. Tai čia irgi klausimas. Supratau, tik man dabar neaišku, lyg konservatoriai tūkstantmečio mokyklų programą inicijavo, o dabar iš konservatorius aš girdžiu, kad yra blogai, kad turi išvažiuoti ir nekokybiškas švietimas čia pat Kazlų Rūdoje. Geras klausimas, jinai bus ta programa. Supratau, ačiū Jums. Erika Motiejauskinė, Socialdemokratų partija. Na, iš tiesų, dėl gyventojų skaičiaus didinimo, tai kaip ir minėta, yra galimybės sudarytos medikams, tikiuosi, kad naujos sudėties taryba patvirtins ir išplės daugiau pareigybių, kurioms sukurta yra programa būtent pasinaudoti, apsimokėti dalį paskutinių metų studijų. Čia būtent kalbu apie medikus. Lygiai taip pat, manau, reikėtų pritraukti į Kazlų Rūdą ir naujus mokytojus, aukštesnė pridėtinė vertė, kuriančius specialistus. Ir tam į savo programą esame įsirašę tokią dalyką, kaip naujakurystės programą. Būtent, kad naujai atsikėlė į Kazlų Rūdos savivaldybę gyventojai, įsigiję būstą čia ir deklaravę čia gyvenamąją vietą, galėtų susigražinti, sakykime, dalį už su būsto įsigijimu susijusių išlaidų. Tai būtų vienas mano iš tokių tikrai didelių sprendimų Kazlų Rūdai. Prieš tai kandidatas ir jūs apie tą patį kalbėjote apie susigražinimą. Sumos jūs dar negalite pasakyti, GPM pavyzdžiui. Aš konkrečiai ne apie GPM būtent kalbu, susigražinimą, o būtent padėjimą žmonėms įsigyti būstą Kazlų Rūdoje. Supratau. Sigita Mikalauskienė, jaunoji Kazlų Rūda. Mes esam lygiai tokia pati jauna šeima, kuri prieš 7 metus atrado Kazlų Rūdą. Ir tikrai žinojame, kuria kryptimi reikėtų dirbti. Ir išties, pavyzdžiui, dabar įsigyti turtą Kazlų Rūdoje yra sudėtinga, nes jo tiesiog nėra. Tai mūsų irgi rinkimų programai yra numatyta Pievų gatvėj kvartalo viso įkūrimas, 100 naujų kurių galės įsikurti, jeigu norės. Taip pat šeimos ir darbo derinimas, visos dienos darželiai, pertvarkius mokyklas ir tuo pačiu dalyvaujant 1000 mokyklų programoje bus tai stiprinama, bet vėlgi atsirado visos dienos darželiai ir gyvenvietėse, ir mieste, kas yra tikrai labai didelis privalumas siekiant
palikti ir vėlgi bus didinamos investicijos pušelėje, dar 40 naujų lopšelio vietų atsiras. Taip pat kūdikio krepšelio didinimas. Taip, tai yra simboliška, bet tai didės iki 350-400 eurų. Jauni specialistai, kaip ir minėjo Erika, renkuosi mokyti su VDU bendradarbiaujant, pritraukti naujus mokytojus ir, žinoma, tolygiai gerinti savivaldybės įvaizdį visoje Lietuvoje, nes tai tikrai yra puikia savivaldybė, su puikia gamta, su puikiu susisiekimu ir jaunom šeimom tai yra tikrai puikia vieta gyventi. Ir Reda Knyzevičienė, Liberalų sąjūdis. Greta nacionalinių programų, aš manau, kad savivaldybė kompetencijoje ir gali būti priimti sprendimai, kad iš tiesų galima dengti, kaip pavyzdys, 10% būsto kredito pirmąjį būsto įsigyti sumai. Nedaugiau 5000, tai yra taikoma kitose savivaldybėse. Be abejo, kada atvyks pas mus gyventi, tada, kada bus darbas ir bus paslaugos. Ir aš ne visai sutikčiau, kad dėl švietimo išsikelia, nes man teko tikrai girdėti ne vieną pavyzdį, kada būtent atvyko šeimos į Kazlų Rūdą gyventi vien todėl, kad mes turime Valdorfo progimnaziją. Tai būtent turime mes Kardukų gamtos mokyklą. Tai yra tos mokyklos, kurios yra išskirtinės. Ir būtent šiandieną tėvai ieško būtent tos kokybės. Ir atsikėlė vien todėl čia gyventi. Tai aš manau, kad iš tiesų, o jeigu mes užtikrinsime, kad iš tiesų čia bus švarus oras, geras vanduo, gera aplinka, tai tada tikrai mes sulauksime čia daug naujų kurių. Tai tikrai tuo labai tikiu. Todėl optimistiškai tikiu, kad Kazlų Rūdoj gyventojų mes turėsim didėjimą. Ačiū visiems. Labai smagu buvo su jumis pabendrauti. Laiko yra tiek, kiek yra. Primenu, kovo 5 yra rinkimai, kai galės visi Kazlų Rūdos gyventojai, turintys balsavimo teisę, patys nuspręst, kas gi vertas to jų balso. Ačiū visiems, sudie.